Ir jie netikėdavo, kad jis taip kalba. Ir aš toks, ne, čia, ta prasme, no shit. Čia yra, čia aš nieko nepridėjau, čia aš atėmiau, nes jums bus, esu pasakojęs realybėj tą anekdotą, kol dar neišleidau video, blogą pasidarė ten vienai draugiai, tokia, okei, nebekalbėjai, nes tikrai tokia... Pjūkino? Nu, ne pjūkino, ateptas, bet jin tokia, okay. Tiesiog sukrito veidas ir tiesiog tokia, žiūri, okay. Galvoj, kur aš čia papuoliu. Tai tiesiog buvo proga tokia panalizuoti kūrinį, tokį, sakyčiau, taip, apibūdinti. Realiai, nu, man neįdomus jis yra. Jeigu aš nebent atrasiu kažką, kas dar užkabins, bet aš nenoriu tą paties daryti, nes ten, nu, tas pas per tą patį gausi. Ta prasme... Tami Arlauskas apskritai atlaučia. Jo, ir jis, jo kūryba, nu, ja, kūryba, aš taip įvardinu, kūryba,